Labas, sveiki šiandien visi ir mes šiandien žaidžiam naują Gorilla Tech Update. Čia yra visas naujas Tuliko mapas, okay. Tuliko mapas, nu gerai. Va šitie yra labai cool ir aš dar neaptirinėjau šitų kosmetikų, tai mes eisim pažiūrėti. Va šitą vat ir čia yra labai, čia yra ferverkų kažkodėl tai ir čia yra vat laisvės statula, okay. O, kokia gera muzika. Reikia pasimt. Viskas reikia pasimt, aš nieko nebežinau. Va. Ar aš ir rimtų būsų stipri gorila? Okay, čia atrodo smagus dalykas. Kelti. Matot, kas mano kontrolėm vyks, tai aš šitą dalyką nepavaldysiu. Realiai, draugai, tai... Pasižiūrėsim laisvę statulą. O, dien. Okay, atrodo, ten tai kitai. Ir pagaliau naujos kosmetikos. Pagaliau laisvę statulą. Na, jis labai cool, laisvės statula, gerai. Šitą kosmetiką aš turiu įsigyti. Pala, kiek aš turiu? A, čia mažai šainėriaus. Okay, šitą kosmetiką aš turiu įsigyti. Šiausidės, gerai. Nu, ir dabar teks mums paskutinis dalykas, ką aptarnėti, tai yra... Pamaičiau vat šitą dalyką. Ir vat vagio. Wow, okay, pinigų kaip to. Who just said that? Who just wanted the pride update? I was joking. That, the pride update. Šis apdėtas žiauriai geras, kuris buvo... Šis 1080 milijonų kartų geresnis negu anas. Yra stainis. Nice. Labai skanu. Kokia aš čia gorila? Ar čia keisau rankos? O, keisau spurgą. Ne, nu, blemba. Va, nu kaip pinigėlio aš čia matot. Susitaupęs, va, nu pasiimkit, va, aš visas dyru jais. Ir paskui panačiau, prašome arbatos atsigirti. Labai skanu. Okay. Ir dabar pizza. Nu gerai, dabar varom. Okay, varom. Jo, jūs matot, kaip aš pasikeičiu maskę ir... Jup, aš pasikeičiu maskę ir... Ai, mes dar kosmetiką užtru. Aš šitie? Čia šitie? Okay, o, ne, čia tiek apdėtas, man atrodo, visas trunka. Kas bus vėliau? Uli. Nu, ne naujieji metai, nu, bet iš vis, kodėl čia meteorito apdydas, ar ką meteoritas iš žemės krys? Tulikas. Ar čia King Kongo apdydas? Ar čia King Kongo apdynus ir kodėl čia King Kongo miestas pro Tulika? Aha, nu gerai. O, dieve, čia bus labai geras tag miestas. Jeigu jūs norite su manim pavaisti šitam mieste, prašau pasuskraibinkit ir parašyti iki komentarus,
Aš noriu su tavim kudliauskai pafaisti, ar ten belenkaip, kad čiktis pafaisti. Ir kodas bus kod, tai praneškin man ir mes tikrai galėsim visi pafaisti. Taip, čia yra labai, labai, labai stipri kažko gorila, pala. Reikia ją užlipti. Vala, nu gerai, čia King Kongo miestas, aš žinau, kad čia King Kongo miestas. Čia yra senovinio filmo King Kongo miestas. Čia negali daugiau būti kas. Nes čia King Kongo miestas. O, virbė. Virbė vidury miesto. Nu kaip čia žmonės sunkiai dirba čia senovinės. Ai, gorilas, taip yra skadangi tai. Ui. Sure mes visi tiesiog pafaisim ir jie tada baigs. Okay. Šitam mieste aš nežinau kur čia ir ką čia bėgti forest. Jie adina naują mapą, tai... Tikrai čia labai geras tegė. O, die, mane padegino gerai dabar metas. Nu, aš čia save pats pasideginau, tiesą sakant, bet... Ne, čia rimtų, aš King Kongas bus. Griauno miesto. Da šitas veikia. Va čia tai jau fainai, va čia tai jau fainai. Kodėl čia širdis reikia? Kaip bežiongės, kaip bežiongės stilinga. Okay, ten ta gorila boksinasi. Ir gerai, tai draugai, tai va, tai ačiū, kad žiūrėt, pažiūrėsit. Jeigu norėsiu su mani pafaisti, į komentarą parašykit. Ir kodas bus kad, tai praneškit mane, paskraimykit ir... Va, tai susitiksim kitą kartą ir ate. Vui!